Na, visų pirma, džiaugiuosi, kad laimėjom, nes vis tiek dar daug klaustukų mums daug lieka ir prieš rungtynės nesvarbu, su kuo bežaistum, tokios ramumos nėra įprastinės. Na, bet pavyko šiandien, lakstėm greičiau, pataikėm geriau, nors kai kurie tie parametrai, kuriuos mes po paskutinių rungtynių atkreipėm dėmesį, kad leidom paimti 15 kamuolių po mūsų krepšių, kad neįmetėm 8 baudų, tai šiandien jie nepasikeitė. Nesvarbu, kad laimėjom, bet tie va tokie ne iš vietos nepajudėjom ir mane tas neramina, kad žaidėjai nereaguoja į pastabas, į tas išvadas, ką reikia mums pagerinti, pakol kas mums tas nevyksta. Na, bet nieko, pergalė yra pergalė. Aišku, dabar laukia labai svarbios rungtynės su Lietkabeliu ketvirtadienį, reikia jom pasiruošti. Bernas rungtynės pradėjo pelnydamas 12 komandos visų taškų, po to Hanna pelnė beveik visus, buvo akcentas per gynėjus žaisti rungtynės. Na tai mes turim Baroną ir kartais mes jį per pasyviai laikom aikštelį. Jisai nėra pats geriausias žaidėjas gynyboje ir mums reikia jį iš jo ištraukti maksimumą, ką jis gali padaryti geriausią aikštelį. Tai mes šiandien pradėjom nuo derinių būtent jam ir jisai gerai tą išnaudojo, įgyvom pranašumą iš pradžių. Būtent jo dėka, kad jisai pataikė, jis tą gali padaryti, kol šviežės. Na ir neblogai šiandien žaidė ir mažiukai, kur kas geriau, daugiau organizacijos, negu buvo duota pastabų po pereitų rungtynių, kad trūko mums organizacijos lemiamais momentais, tai šiandien buvo neblogai, bet aišku, ir varžovas buvo kitoks, ir vėl nežino, kaip čia bus, jeigu ateis Žalgiris arba Lietkabelis, kaip tenais tokiuose situacijose valdysimės, bet kažkoks tai šviesuliukas yra ir džiaugiuosi. Pirmo kelnio pabaigoje pradėjo atspurtą ir nepelnė taškų varžovai iki pat antro kelnio vidurio, 17-0 sužaidėt. Čia turbūt lemiama atkarpa buvo ir kas pasikeitė būtent žaidime? Na, truputėlį neramina vėlgi. Turėjom 20 taškų skirtumą, padariau eilę keitimų ir žaidėjai nuo solelių jo ne taip, kaip tikėjausi ir aš nežinau, kaip tada žaidėjui yra sunku, sudėtinga įeiti į aikštelę, jeigu yra lygus rezultatas, jeigu plus 20 turim ir tai juos regia kažkokia tai atsakomybė. Na, bet vėl gražinom reikiamų žaidėjus į aikštę ir, sakykime, dar vieną spurtą padarėm. Na ir paskui po pakartotino šeimo nuo soliuko žaidėjai, tie, kurie nestartuoja, na, tai žaidė iki galo normaliai ir didelių priekaištų jiem neturiu. Visi gavo pasižaisti, pavyko jėgų šiek tiek pataupyti, visi pelnė taškų, tai džiugina šiek tiek. Taip, tuo ir siekim, kadangi, kaip minėjau, ketvirtadienį labai atsakingos varžybos ir nesinorėjo, kad mūsų lyderiai žaistų po 30 minučių, bet kažkokį krūvį jie privalėjo gauti. Na ir gerai, kad taip susiklosim, nes kad mes įsidėliojom viską visiems 12 žaidėjų ir Gailių mes pamatėm, davėm pirmą kartą po traumos palakstyti, aišku, jis dar negeriausios savo formos, bet bent kondicija panaši. Na, viskas kaip ir šiai dienai ir neblogai. Tai ketvirtadienį praktiškai kova dėl antros vietos lemiamus. Taip išeina. Žaidžiam namie, lyg tai kaip ir turėtume savo pranašumą, salės turėčiau menį, bet ne visada mes jį išnaudojom ir būtent paskutinės rungtynės su Utena parodė, kad neturėjom kažkokios papildomos energijos. Nors susirinko daug žiūrovų ir neblogai palaikė, mums nedavė jokio impulso ir ko pasiekoje pralaimėjome. Na, bet gal čia atsitiktinai, tikiuosi, kad namų sienos ir žiūrovai mus palaikys.